jaukus, šviesus vakaras, kupinas meilės, džiaugsmo ir gerumo. Širdį šildanti muzika, bendrystė sujungianti pačius artimiausius. Tai yra didelis stebuklas būti vienas su kitu. Man patinka tai, kad mes puoselėm tradiciją susirinkti šeimoje. Jautrus sielos gelmių išpažinimai. Ašaroju, nes graudinuosi gražiais prisiminimais, labai šiltais. Stebuklingą kūčių vakarą, atverkime širdis ir būkim kartu.